Sveiki, sveiki. Šiandieną pas mus Oksi saloninė ovalo korekcija. Mokinukė darbuojasi. Darom šiandieną 10 pirštų. Dengsim vieną spalvą ir kažkokį minimalų dizainą darysime. Naudojame produktus Oksi Tixotropic Gel Universal Camo. Bazinį sluoksnį dėjome šį kartą Bloom Shade. Oksi nuostabusis priešneris, kuris iš tikrųjų yra itin veiksmingo poveikio preparatas, labai puikiai ištraukia drėgmę iš plokštelės. Matot, mano toks vargšas pagyvenęs, nujotas, pavargęs, atidirbęs buteliukas, nes turiu papildą, pasipildau visą šį buteliuką, įsipilau, taip pat Oksi bonderis. Šitas bonderis iš tikrųjų, kas nėra bandę, siūlau pabandyti, nes tik kuom skiriasi nuo kitų kompanijų, nepaisant to, ar ne, kad buteliukai vizualiai yra panašus, tikrai palieka daug didesnį lipnų sluoksnį. Pabandykit, merginos ir kolegės, tikrai pamatysit, kad jis lipnų sluoksnį jisai palieka žymiai didesnį negu kitų kompanijų bonderis. Štai va tokiai paštai keletas tokių produktų, su kuriais mes dirbam. O, kaip tik patrankyti. Opa. Ir yra, jau kur šviesos ar ne, va šiaip pas mus saloninė korekcija. Ovalių, kažkokie bus gražus nagai, tvarkingi, kokius gražus perėjimas ar ne nuo kutikulinės zonos. Į apeksą nėra medžiagos, jokių kažkokių tai riebių bangų. Nagiukai. Ovaliukas. Saloninis. Taip va, kursai pas mus vyksta Šiauliuose. Aišku, vyksta ir kitose miestuose. Dabar praktikuojam labiau privačias pamokas, ne grupinius užsiėmimus. Taip yra daug patogiau, smagiau. Kada nereikia skubėti ir galime daryti mes 10 pirštų, norėjau sakyti 10 pirštų galime daryti. Vis tiek, ar ne, kada mes darome daugiau pirštelių, kažkaip tai labiau užsifiksuoja tos žinios. Tai va, štai taip vyksta darbas. Sandra, gali pratesti, atiduoti ranką. O produktai dar kartą, ar ne, priminsime Universal Camo šiandieną pas mus ant stalo. Bazinis sluoksnis Bloom Shade'as, mūsų freshneris, mūsų bonderis. Topą taip pat naudosime mūsų naujai belipnaus sluoksno, kuris jau iš tikrųjų užkariavo mūsų klientų širdis, labai mylimas. Buvo čia dabar irgi nesiniai jisai atkeliavęs pas mus ir vat vėl lentynos tuščios, laukiame papildymo, papildymas bus sekančią savaitę pas mus atkeliaus. Taip pat iš tikrųjų galbūt dar, kas liečia, jeigu nedirbtinius nagus, siūlome labai išbandyti mūsų gelinio lakavimo bazę Rubber Base. Taip pat labai puikus rezultatai, labai šaunus rezultatai. Klientai ateina, dėkoja mums, kad tokią bazę fainą turim. Ir pačios mes dirbam su ir labai iš tikrųjų džiaugiamės. Puikiai laiko. Jeigu silpnesni nagučiai ar ne, tai du sluoksniukai tos bazės arba tiesiog galima atlikti standartinį nago išlyginimą su gelio lako baze ruberinė. Jeigu su nagučiais yra viskas gerai, tai mes tada vieno sluoksnio pilnai pakankamai užtenka. Taip pat ruberinės bazės su kaučiuku yra ir frenčių skirtos yra rausva ir nudinė, kiekvienam pagal skonį. Bet sakau, šiaip labai labai geri produktai. Tikrai siūlau išbandyti. Ir mūsų naujai topą Oksi No Vibe, kuris dar kartą pasikartos, užkariaus mūsų mielų klienčių širdis. Tik reikia pasiryžti ir išbandyti. Tai va, tai gal ir užteks. Norėjom pasirodyti, kaip mes čia dirbam, kaip tas mūsų saloninis ovalas. Šiandieną gimsta gražus, spalvą lakuosim pilką. Dizainą tikriausiai gal darysim su kelis pirščiukus, gal tiesiog tokį minimalistinį lakuosim su blizgučiu sidabriniu. Paskui padarysim nuotrauką, įkelsim, galėsit pažiūrėti ir įvertinti, kaip mūsų mokinukai sekėsi padaryti ovalo formą.
Merginai ši korekcija yra pirmas mokymasis korekcijos meno. Tai va, ką, geros likusios dienos, nepamirškit, kad šiame pasaulyje yra toksai nuostabus brandas kaip Oxy ir korekcija visada taps jums lengvesnė, jeigu naudosite Oxy. Iki susitikimų.